Šiandienos mano pranešimo tema bus pop kultūra, nuo vaikiško žaislo iki kolekcinės vertybės. Pop kultūra, apskritai, arba ką šio pranešimo metu vadinu pop kultūra, tai yra visa vakarietiška kultūra, kuri apima komiksus, TV serialus, filmus, blockbusterio filmus ar ne. Ir tai yra ta kultūra, kurią aš labai domiuosi ir kuri yra vienas mano pagrindinių hobių, ar ne. O kolekcinės figūrėlės ir vaikiški žaislai, ar ne, kaip jos daug kas mėgsta vadinti, tai yra tokia niša, kuri dar Lietuvoje nėra labai populiari. Tuo tarpu vakarų Europoje, Amerikoje, tai yra labai labai didelė rinka, apimanti begalę tiekėjų, pardavėjų ir susidomėjusių būtent žmonių apie tai. Apskritai labai, labai trumpai apie tai, kaip galima įsilieti į šitą hobį arba kaip galima tuo susidomėti, tai nuo vaikystės aš to domėjausi, 7 metų gavau pirmąjį savo komiksą, kuris buvo Batman vs. Penguin. Laiku einant šiek tiek vėliau, pradėjus keliauti, New York'e įsigijau savo pirmąjį bubbleheadą vadinamą, Jokerį, kuris šnekėjo dar kažkada. Ir būtent tai mane privedė prie to, kas dabar turi fizinį pavidalą, pavadinimu Hero Lab. Turbūt šitose skaidrėse matot mano dvi pagrindinės kolekcinės aistras. Aš esu aistringas sneakerių arba kedų kolekcionierius ir sukaupus virš 150 skirtingų kedų kolekciją, atėjo laikas mano kitai kolekcijai, tai yra action figures arba veiksmo figūrėlės. Ir apskritai šitas žanras ir fotografijos žanras, toks kaip veiksmo figūrėlių fotografavimas, jisai tampa labai populiarus. Vieno iš šio būtent akaunto, ST Since 85 kūrėjų akauntas, IG būtent, Instagramo akauntas, turi virš 25 tūkstančių followerių. Tai veiksmo figūrėlės apskritai yra labai patogus įrankis fotografijai, kadangi tu gali sukurti įvairias scenas, gali pateikti figūrėlės visiškai kitaip, negu jas įsivaizduoja žmonės. Ir jeigu yra čia tokių, kurie sėdi salėje ir galvoja tvarkoje, gal aš šiek tiek ne čia pataikiau, ar ne, ir galbūt apie žaislus aš nelabai norėčiau klausytis, tai aš jums pristatau nuotraukoje esantį žmogų, gal kas žino, kas yra šis žmogus. Tvarkoje, edukacija. Šis žmogus yra vienas žymiausių kedų dizainerių, sportinės avalynės dizainerių, arba geriau žinomas kaip Markas Parkeris, kuris yra taip pat ir Nike, ar ne, visiems žinoma prekinio ženklo galva pasaulyje. Jis yra direktorius. Ir čia mes matom jo darbo stalą. Taip atrodo jo darbo vieta. Jis yra kolekcionierius ir kolekcinės figūrėlės arba tokios kolekcijos, jos neturi jokio cenzo visiškai. Nesvarbu, koks tavo amžius, nesvarbu, kuo tu užsiemi, tai gali būti tavo pagrindinis hobis ir čia nėra visiškai nieko gėdingo arba to, ko tu negalėtum parodyti savo draugam, ar ne? Tai apskritai apie kolekcinės figūrėlę šnekant, norėčiau šiek tiek paedukuoti jūs, galbūt pasakyti, nuo ko reikėtų pradėti kolekcionuoti, jeigu sugalvotumėt, ar ne? Ir visą laiką mano pirmas patarimas apie kolekcionavimo pradžią, tai būtų tas, jog neklausykit jokių patarimų. Jeigu jūs išsirinkot kažkokią figūrėlę, ir jinai jums neša džiaugsmą, teikia džiaugsmą, tebūnė taip, ar ne? Vėliau, kai jūs pradėsite rinkti daugiau figūrėlių, ta kolekcija jinai įgaus savo kažkokią fizinę formą, tai jūs pradėsite kolekcionuoti galbūt tik tai action figures, galbūt tik tai figurines, galbūt tik tai statues, apie kurias aš to jums papasakosiu. Ir tokiu būdu jūs atsirinksit, galbūt tik tai Star Warsus, ar ne, kolekcionuosit, galbūt tik tai Walking Dead, Sons of Anarchy, arba tik tai gamingo, tarkim, figūrėlės. Ir labai dažnai pas mane ateina draugų ir jie būna labai nustebę, ar ne? Nes čia toks mano yra dark side'as. Nelabai daug kas žino, kad aš mėgstu kolekcionuoti figūrėlės, nelabai aš giriuosi tuo, ar ne? Tai mano toks hobis. Ir tie draugai užėjo pas mane, galvoja, nu keistas Tomas, ar ne, apsistatęs žaislais savo kambarį. Tai kai kitą kartą jūs nueisit pas kokį savo draugą, kuris irgi turės tokį hobį, jūs jau žinosite, kad tai nėra žaislai, tai yra kolekcinės figūrėlės, kurios yra klasifikuojamos į action figures, figurines ir statues. Ir labai trumpai aš jums papasakosiu pačius skirtumus, kom tai skiriasi. Tai action figures, apskritai labai daug angliškų terminų mes turim, ar ne, nes lygiai taip pat kaip cosplayeriai mes susidurėm su ta bėda, kad nėra vertinio tokio labai tikslaus, kuris galėtų nupasakoti būtent
arba apibūdinti pačią figūrėlę. Tai action figures pagrindiniai skiriamieji bruožai yra bent 3 judančios dalis. Jos būna nuo 8 iki 28 grubiai centimetrų aukščio, kaip pavyzdžiui, Jacksas Telleris, Sons of Anarchy, jeigu kas nors žiūri serialą, mano vienas mėgstamiausių, tai jo figūrėlė, judančios dalis, galva, rankos, ir čionais mes jau galim būtent su juo pateikti tam tikrų skirtingų situacijų, ar ne, pasinaudojant kitas figūrėlės, jas fotografuoti ir panašiai. Ir joms dar yra labai būdingas dalykas, tai yra aksesuarai. Tai mes galim turėti kuprinės, mes galim turėti keičiamus drabužius, ginklus, kas dažniausiai ir būna. Ir apskritai, kalbant apie action figures ir apie patį terminą, G.I. Joe, toksai žaislas, arba daug kas iš senesnių gal filmų atsimena G.I. Joe kareivė, jisai kilo būtent 64 metais. Tai 59 metais buvo sukurtas žaislas Barbie. Ar ne, visos mergaitės turėjo su kuo žaisti, nebuvo problemos, tačiau berniukai neturėjo tokio atitikmens, su kuriuo galėtų žaisti. Ir Amerikos kompanija Hasbro, viena didžiausių žaislų gaminanti kompanija, būtent sukūrė G.I. Joe kareivį, būtent paskatinta Vietnamo karo įkaršio, nes tuomet vyko Vietnamo karas, ir sukūrė šiuos 4 žaislus, tačiau juos pavadino action figures, o ne dolls, būtent nelėlėmis vadino, o action figures, būtent dėl to jo galvojo, kad vaikai ar berniukai, jie nenorės žaisti su lėlėmis, jie norės žaisti su action figures. Tai būtent 64 metais yra skaitomas atskaitos taškas, nuo kada prasidėjo action figures. Labai siūlyčiau atsiminti G.I. Joe pavadinimą, nes jums tai gali praverst prezentacijos pabaigoje. Ir apskritai, dabartiniais laikais, ar ne, tai mes turim 2016 metus, tai veiksmo figūrėlės jos yra patobulėjusios. Natūralu, technologijos keičiasi, poreikiai žmonių keičiasi, žmonės tampa išrankesni. Ir čia matote action figures, kurios yra jau šių dienų, ar ne, tai detalumas, išbaigtumas jų yra jau visai kito lygio, negu mes matėm G.I. Joe pavyzdį. Kitas variantas, tai yra figurines, tai yra figūrėlės, kurios yra statinės. Tai, pavyzdžiui, bubbleheadai, viniliniai bubbleheadai, Jokerio bubbleheadas jums yra pavyzdys, jos yra statinės, dažniausiai būna ant pagrindo ir būna iki 16 kažkur grubiai centimetrų aukščio, mes sakom, kad tai yra figurine. Šios figūrėlės, būtent kaip ir minėjau, pasižymi tuo, kad su jomis jau mes negalim atlikti jokių veiksmų, jos tiesiog teikia labai daug džiaugsmo žmogui, ar ne? Mes pasistatom jas ant darbo stalo, pasistatom jas savo lentynoje, kambaryje, sukuriam interjerą ir panašiai. Ir statues, tai turbūt naujausias galbūt dalykas ir pats brangiausias esantis rinkoje iš šitos sferos, tai statulėlės, kurios yra nuo 16 cm aukščio iki life size'o. Tai reiškia, kad statulėlės gali būti žmogaus ūgio, pavyzdžiui, predatorius, ar ne, iš Alien vs. Predator. Ir tokių statulėlių kainos, jos jau yra, tarkim, life size'o, tai gali būti 4-5 tūkstančiai eurų. Ir yra žmonių, kurie jas kolekcionuoja. Šiandien nuotraukoje būtent matote vieno žymiausių gamintojų, Sideshow Collectibles ir Hot Toys Collectibles figūrėlės. Tai nėra renderiai, tai nėra nuotraukos iš filmų, tai yra figūrėlės. Šitos figūrėlės jos kainuoja nuo 150 eurų ir daugiau. Jos jau yra išskirtinės kolekcinės vertybės ir mes kaip Hero Lab, kaip kompanija, esam labai jauna ir mes dar neturime galimybės jų vežtis, kadangi lygiai taip pat kaip kolekcionieriam reikia daugti iki tam tikro lygio, ar ne, norint kolekcionuoti tokias figūrėlės, taip pat ir pardavėjom reikia pasiekti tam tikrą lygį, norint jas pardavinėti. Tai pavyzdžiui, žaislų parduotuvės, jos negali įsigyti šitų produktų ir negali jų pardavinėti, kadangi tai yra labai labai išskirtinis produktas. Tai būtų tokia klasifikacija ir šiek tiek norėčiau daugiau išsiplėsti ir papasakoti, supažindinti jūs apskritai su Funko Pop figūrėlėmis ir apskritai Funko kompanija. Tai Funko kompanija yra tokia kompanija, kuri gamina Funko Pop vinilinius žaislus, pliušinius žaislus, gamina veiksmo figūrėlės, gamina marškinėlius, ar ne. Ir jinai pasižymė būtent šitą kompaniją tuo, kad visi jos gaminiai yra labai mėly, ar ne? Jie yra toksai kickstartas kolekcijom, labai dažnai atsiliepimai būtent iš žmonių būna tokie, kadangi kainos jos yra nesikandžiančios, tai yra kažkas tokio, nuo ko galima pradėti kolekcionuoti. Ir dar vienas išskirtinis dalykas, tai yra licenzijų kiekis. Tai Funko apskritai iš visų prekinių ženklų, ar ne? Tai jeigu mes turim NECA, Sideshow ir panašius
prekinius ženklus, kurie gamina tokias statulėlės. Tai būtent Funko turi didžiausią kiekį licenzijų apskritai, kurį gali gauti. Ar ne? Tai matote, nuo Walking Dead iki Diablo, Warcraftas, NFL'as, sportas, tai apima tiek filmus, sportą ir visas praktiškai įmanomas, ar ne, sferas. Ir kiekvienas žmogus, kuris besidami pop kultūra, tikrai gali rasti kažką tokio, ką norėtų pasistatyti savo lentynoj. Tai būtent Funko Popai, jie atrodo būtent taip, jie yra žiauriai mėly, ne, jie tokie animuoti, tai yra iš rytų kultūros būtent atėjęs žanras. Ir kaip ir minėjau, tas licenzijų kiekis yra tikrai be galo didelis. Ir matėt Avengers, matėt Skyrimą, Elder Scrolls būtent figūrėlės, Magico figūrėlės. Lygiai taip pat pas mus galite rasti irgi Borderlandų arba Fallout'o figūrėlės. Ir Breaking Bad'as, ar ne? Tai kai mes kalbam apie kolekcijas ir kolekcionavimą, tai Funko Popai yra labai labai patogus kolekcionuoti, ar ne? Jie yra nedideli, jie visi yra pristatomi štai tokiose dėžutėse ir yra du kolekcionierių tipai. Vieni kolekcionieriai išima jas, ar ne? Nes sakoma, to get them out of the cage, ar ne? Ištraukti juos iš narvo arba išlaisvinti, tai mes juos išimam ir kolekcionuojam, arba yra tokių kolekcionierių, kurie juos kolekcionuoja mint condition. Tai mint, tai reiškia uždarytas ir jis niekad nebūna atidaromas. Tai Funko Popai, kaip ir minėjau, labai mielas ir labai lengvai kolekcionuojamas dalykas ir labai labai lengvai įtraukiantis į visą tai. Apskritai apie kolekcinę vertybę ir apie kainas Funko Popų, ar ne, tai Funko Popų kainos jos gali sviruoti nuo $10, grubiai, nuo $10 prasideda, ar ne. Ir yra tokių variantų, kaip pavyzdžiui Disney Clown Face Dumbo Funko Popas, kuris buvo išleistas ekskluzyviai San Diego Comic-Conui, tai yra vienas didžiausių Comic-Conų apskritai vykstančių pasaulyje. Jo buvo išleista tik 48 vienetai ir dabar jūs galite eBay įsigyti šitą figūrėlę, kuri visiškai nieko kitų nesiskiria nuo kitų figūrėlių gamybos klausimais už $1,600. Tai jau yra nemaža investicija ir netgi pas mus yra tam tikrų figūrėlių, kurias pas mus įsigyja, jau internete galite pamatyti, kad jų rinkos kaina yra gerokai didesnė. Kadangi Funko Popai, jie turi labai labai didelį community ir tą bendruomenę, tai yra, pavyzdžiui, Funko Pop Price Guide'as, ar ne, kur žmonės rašo, arba jeigu yra popai, jie pasižymi, jog jie turi tą popą ir jeigu nori jie jį parduoti, jie tiesiog įkelia kainą, už kokią kainą jie norėtų jį parduoti. Ir lygiai taip pat yra rašoma, kas norėtų įsigyti tos popus. Tai kiekiai yra fantastiški. Ir jeigu Reddit'ą kas seka, tai subredditas Funko Popų irgi turi virš dešimtimis tūkstančių, 25 tūkstančius irgi subscriberių. Tai yra tikrai labai labai didelė kultūra vakaruose ir pas mus jinai, aš tikiu, irgi po truputį ateis. Dar vienas variantas tai yra Silver Superman, 144 vienetai apskritai buvo išleista nerenginio metu, tai buvo tiesiog releasas, jo kaina dabar siekia $700 eBay. Green Lantern, irgi San Diego Comic-Con'e buvo išleistas, 480 vienetų, kaina $1,200. Tai, kaip ir minėjau, Funko Popas gali būti ne tik tai tas dalykas, kuris tau teikia džiaugsmą, bet ir vertybė arba investicija. Tai tikiuosi sužinojat kažką šiek tiek naujo šito mano pranešimo metu. Ir ačiū labai, dar ne pabaiga. Ir labai labai norėčiau iš tikro turbūt vienam iš jūsų duoti tokį kickstartą savo popų figūrėlėm ir padovanoti vieną iš Funko Pop. Tai turbūt kas pakels ranką ir atsakys į mano klausimą. Mhm. Tai gaus dovanų Funko Pop, ar ne? Tai pasakykit man, prašau, kaip vadinosi pirmas action figure kada nors sukurtas? Tvarkoj, prašom. G.I. Joe, koks tavo vardas? Austė, ar turi nors vieną Funko Popą? Tai sveikinu, penktoj salėje mes esam, ketvirtoj salėje, prekybos zonai. Ateik pas mus, susirask mane ir išsirinksi savo pirmą popą.